Julius Sasnauskas, dar kartą žmogaus sūnus. Ištrauka gerosios durys. Vartai, durys - tai sąvoka, kurią kiekvienas gali suprasti, nesimokęs specialaus amato ir nenaršydamas po enciklopedijas. Kasdien dešimtis ir šimtus kartų varstome duris, išeiname ir pareiname, užrakiname jas devyniomis spynomis ir paliekame visai nerakintas. Durys, kaip ir langas ar stogas, ne vien mūsų būsto dalis, bet ir prasmingas simbolis. Kiek daug žmogus gali pasakyti kitam žmogui? Durų kalba. Pasiklausykime kada nors, kai praveria duris motina, eidama pas sergantį ar užmigusį vaiką. Kitoniškai atidaro duris vagies ranka, nors jam irgi reikia saugoti, kad niekas nepažadintų. Mylimieji pravers kits kito duris susijaudinę ir nedrąsūs. Dar kitaip atlapojamos durys draugui ar svečiui. Supykę, mokame trinktelti durimis, kad net sienos sudreba, žvangėdamos susitrenkia kalėjimų durys, rodos širdis truks pusiau. Vienokia durų kalba, kai sutinkame ką nors, kitokia, kai išlydime ir atsisveikiname. Durų varstymas gali būti lyg gražiausia muzika ir lyg bausmė ar nelaimė. Be durų žmogus būtų tarsi be veido. Nenuostabu, kad ir viešpats, norėdamas prašnekti mums, pasirenka durų kalbą. Jo pasakymas Evangelijoje "Aš esu avių vartai" tai kur kas daugiau nei vaizdingas palyginimas iš piemenų buities. Jėzus tikrai atveria mums Dievo vartus. Daugybę vartų ir durų, kuriuos per savo gyvenimą atidarome ir uždarome, pro kuriuos įeiname ir išeiname. Jėzaus vartai vienodai atviri ir dovanojantys palaimą tiek išeinančiam, tiek sugrįžtančiam. Jie įsileidžia su džiaugsmu, bet ir išleidžia be baimės, be pykčio, kad ir vėl sugrįžtume. Senojo testamento psalmininkas šitoms durims skirtų savo giesmės žodžius. Viešpats sergės tavo gyvybę, globos ir išeinant, ir grįžtant, dabar ir per amžius. Nesvarbu, kad sugrįžtame pavėlavę, pavargę, pasenę, purvini, nusikaltę, viešpats yra kantrios ir supratingos durys. Į jas nesilaužiama su jėga ir triukšmu. Joms atidaryti nereikia visrakčių. Šį gražų sekmadienio rytą atverkime duris ir į savo širdį įsileiskime gerumą, meilę ir džiaugsmą. Gražaus Velykų ryto.